Didžiuliame ąžuolų miške gyveno voveriukas Rikis. Rikis buvo labai energingas ir visada pilnas naujų idėjų. Jis mėgo rinkti riešutus, giles ir uogas, tačiau turėjo vieną didelį trūkumą. Jis viską pradėdavo su dideliu entuziazmu, bet greitai prarasdavo kantrybę, jei rezultatas nepasireikšdavo iškart. Kiti miško gyventojai žinojo, kad Rikis dažnai palikdavo darbus nebaigtus. Vieną ypač gražų rudenį, kai lapai virto auksiniais ir raudonais, miškas prisipildė gėrybių. Rikis, kaip visada, nusprendė paruošti didžiausias atsargas žiemai. Šiemet aš turėsiu daugiausiai riešutų visame miške, pasigyrė jis savo draugiai Pelei Pilytei. Pilytė, kuri buvo žinoma dėl savo kruopštumo ir kantrumo, tik šyptelėjo. Riki, prisimint, svarbu ne tik pradėti, bet ir pabaigti. Rikis pradėjo uoliai dirbti. Jis bėgiojo pirmyn ir atgal, rinkdamas riešutus ir kerdamas juos savo slaptuose sandėliukuose po ąžuolų šaknimis. Pirmą savaitę jis dirbo be tvangos, tačiau po kurio laiko, kai oras pradėjo vėsti, o riešutai nebeatsirado taip lengvai, Rikio entuziazmas ėmė blėsti. Jis pamatė, kaip kiti voveriukai, pavyzdžiui, Pilytės brolis Richardas, kantriai kruopščiai renka kiekvieną gilę, net jei tam reikia daugiau laiko. Rikis jautėsi pavargęs ir pradėjo vis dažniau tinginiauti. Vieną dieną Rikis pamatė blizgančią uogą ant aukšto medžio šakos. Oho, ši uoga tikrai bus pati skaniausia, pagalvojo jis, ir pamiršęs apie riešutus puolė lipti. Jis pasiekė uogą, bet praradęs pusiausvyrą, nukrito į minkštų lapų krūvą. Atsikėlęs, jis pamatė seną, pusiau užkastą morką. Puiku, morko žiemą bus puikus užkandis, nusprendė jis ir pradėjo kasti, vėl pamiršęs apie ankstesnius planus. Artėjo žiema. Miško gyventojai džiaugiasi savo surinktomis gėrybėmis. Pilytė ir Richardas turėjo pilnus sandėliukus. Tačiau Rikis, apžiūrėjęs savo sandėliukus, pamatė, kad jie beveik tušti. Jis turėjo tik kelias morkas ir keletą riešutų, kuriuos buvo surinkęs pačioje pradžioje. Kaip aš galėjau būti toks neatidus, murmėjo jis sau. Žiema bus sunki. Liūdnas ir alkanas, Rikis nusprendė eiti pas Pilytę. Pilyte, aš padariau didelę klaidą. Aš buvau toks skubotas ir nekantrus, kad pamiršau pabaigti savo darbus. Dabar neturiu ką valgyti per žiemą. Pilytė švelniai jį paguodė. Riki, aš žinojau, kad tau sunku būti kantriam, bet niekada nevėlu pasimokyti. Pas mus yra daug maisto, mes pasidalinsime. Rikis padėkojo Pilytei ir prisijungė prie jo šeimos ruošiantis žiemai. Jis padėjo tvarkyti sandėliukus, nešti malkas ir netgi mokėsi siūti šiltus lizdus iš lapų. Šį kartą jis darbus atliko lėtai ir kruopščiai. Jam buvo gėda dėl savo klaidų, bet jis suprato, kad draugų palaikymas ir nauja patirtis yra daug vertesnė už bet kokį skubotą lobį. Žiemą, kai miškas buvo padengtas baltu sniegu, Rikis jautėsi daug laimingesnis nei bet kada anksčiau. Jis išmoko, kad kantrybė ir atkaklumas yra tikri lobiai, o draugystė ir dalijimasis yra pats svarbiausias dalykas. Nuo tos dienos Rikis tapo daug atidžesniu voveriuku, kuris ne tik greitai pradėdavo darbus, bet ir juos kantriai pabaigdavo. Net ir pačios geriausios idėjos reikalauja kantrybės ir atkaklumo. Neleisk, kad skubėjimas sutrukdytų pasiekti ilgalaikius tikslus, o jei paslysti, visada yra galimybė pasimokyti ir pradėti iš naujo su nauja išmintimi.